Dar kartą labas vakaras, krepšinio aistruoliai, ir vėl Kaunas, ir vėl Žalgirio arena, bet Safe LKL pirmenybės jūsų ekranuose. Kauno Žalgiris aikštelė šeimininkai netrukus pradės rungtynės su Pasvalio pieno žvaigždėmis. Pravai, bet čia dabar nepasinaudoja vieną Žalgirio lyderių. Klysta dabar svečiai Žalgiris ir padidino kontratakų skaičių, ėmė žaisti daug greičiau. Leo Westermanas jau ką tik pasirodė aikštelėje. Ir jis dabar prieš Aaroną White, dviejų senų gerų draugų akistata. Kaip lengvai su Milakniu susitvarko. Keisas iš Meksikos į Lietuvą persikėlė prieš porą dienų. Dar aišku, yra klimatizacinis procesas vyksta. Žaidėjas nespėjo ir treniruotėse tvarkingai sudalyvauti. Be abejo, nes dabar Ulanovas iš panosės pelnė taškus. Geitas net neblokavo varžovo metimą, bet reabilituojasi puolime, verčia taškus iš pokrepšio. Keisto tvirtovė, bent jau tai yra jos stipriausia puolimo zona, du taškai ir pažanga. Aukštikalnis praleido Walters su Thompsonu. Artūras Milaknis randamas čia, vėl laisvas Neitas Waltersas, bet neskuba mesti iš toli. Oi, kaip gražiai dalyjasi kamuoliu kauniečiai, kloja Šaras, nes į prieš tai buvo kelios galimybės keliems žaidėjams apylaisiams. Dar buvo šiek tiek laiko, takai dar buvo galima veržtis, taigi prastas sprendimas, o Milaknis... Ir kas ketvirtą vietą dalinasi Lietkabelis su pieno žvaigždėmis? Jokubaitis, trys taškai. Visai nesigina Vyros krepšininkus, gal net nėra jokių vilčių. Maža to, kai kurie krepšininkai tikrai pasikėlė vertę pieno žvaigždėse, apie tai iš karto. Beje, rečiau už pieno žvaigždės klysta tik tai Kauno Žalgiris. O klysta, penė, klysta rečiau dėl to. Kai daug kamuolių Jansi Keitsui buvo siūsta ir sakiau, kad tarsi pasikeitė pieno žvaigždžių puolimas. Iš tokio greito, dinamiško, daug perdaimų į tokį gudžas. Mažai šiandien ir Žygimanto Skučo indėlio puolime, dabar du taškai ir pražanga. Žygimantas. Lukas Frankė. Trys su pražanga. Nu ką, atrodo, nepatiko Gediminui Petrauskui Karolis Petrukonis pirmoje rungtynių dalyje. Labai silpnai atrodė šis krepšininkas. Vytautas Šurskis pataiko iš trijų taškų visoje lygoje. Ir šiandien tų pozicijų nemenkins. Aaronas White. Per pratesimą atrodo psichologiškai nepalūžo dzūkai. Čia greitas svečių išpolis, du taškai ir pražanga. Tomas Lekūnas. Veržiasi arčiau krepšio, nepabūksta jis. Teono Thompsono, Jansi Geitsas. Thompsonas. Metimas puskablių netaikus. Dar vienas šansas Lukui Uleckui. Pagaliau naudojasi. Na, Dvikovoje su Müncheno Bayernu. Jie kiek lėtesni žaidėjai ir čia Grigonis pagaliau pralaužė ledus. Šiandieną tokių neišnaudotų rezervų turi pieno žvaigždė. Žygimantas Skučas, aišku, kad yra vienas tokių, nors šiandien... Laknis Svenskui perdavimą patėti. Idealus. Ir Jokubaitė. Taip, atsiprašau, Rokas jau pieno žvaigždžių. Slibinas, bet sustabdė varžovą ir Lekūnas greitoje kontratakoje. Aukštikalnis nepamatė kamuolio Milaknis. Ir... Rankė. Taip, galvoju, kad jeigu ne Erikas Venskus būtų metęs šitą metį. Pieno žvaigždėms toks rezultatas, galvoju, galutinis rezultatas nėra blogiausia, kad šiandieną galėjo atsitikti.